Jums tenka lankstytis ir daug vargti, kad palaikytumėte švarą namuose? Trinimas ir šveitimas tiesiog varo iš proto? Metas susisakyti Rovus Dirt Buster. Belaidis įkraunamas prietaisas, su kuriuo išvalysite aukštai ir žemai esančias vietas, lengvai pasiekdami kiekvieną kampą ir nešveisdami rankomis. Dažniausiai yra pakankamai sunku valyti šveičiant ir būti tikram, kad paviršius liks nesubražytas. Bet galite paprasčiau gražinti blizgis į namų aplinkai bei interjero detalėms. Baterijos gale leidžia šepečiui atlikti 300 sūkių per minutę, todėl sunkų šveitimo darbai padaromi už jus. Išbandykite jį su siauru šepečiu. Idealiai tinka valyti nešvarumams susikaupusiems giliuose kampuose ar ankštose vietose. Žiūrėkite, kaip lengvai įveikia pelėsius ir apnašas. Paprasta išvalyti net paviršių aplink tualetą. Virtuvėje lengvai nuvalysite riebę kaitlentę, viryklę ar metalines groteles. Kaip ir viską, kas susikaupė kriauklėje. Be šveitimo pašalinsite purvinus įbrėžimus nuo grindjuosčių. Paimkite prietaisą į kiemą ir lengvai nuvalykite dulkėtus lauko baldus. Taip pat be vargo pašalinkite nešvarumus nuo ratlankių. Nedelskite ir Rovus Dirt Buster valymo prietaisą su trimis skirtingais keičiamais šepečiais įsigysite tik už 39,90. Siauras šepetys yra itin praktiškos formos, tad tobulai tinka kampams ir grindjuostėms valyti. O šiurkštus šepetys padės įveikti net įsisenėjusias dėmes. Puikus pasiūlymas 5 žvaigždučių klubo nariams. Dabar papildomas šepetėlių rinkinys kainuos tik 1 eurą. Komplekte yra universalus, siauras, šiurkštus ir plokščias šepetys. Šalinkite nešvarumus nuo įvairiausių paviršių, išvengdami sunkaus darbo rankomis ir varginančio šveitimo. Veiksmingas valymo prietaisas atliks visą darbą už jus. Rovus Dirt Buster būtinas ir nepakeičiamas įrankis kiekvieniems namams. Skambinkite dabar, įsigykite internetu arba apsilankykite mūsų parduotuvėse.